Vilniaus maratone įteikta Seimo taurė, ją pelnė krašto apsaugos ministerijos komanda. Didžiausiame Lietuvoje bėgimo renginyje dalyvavo ir 40 Seimo narių bei parlamento kanceliarijos darbuotojų subūrusi Seimo komanda. Kaip sekėsi šiai komandai, kaip sekėsi kitiems maratono dalyviams, domėjomės ir mes. 3, 2, 1. Beveik 12 tūkstančių bėgikų visą dieną varžosi 7 skirtingo ilgio distancijose, pritaikytose tiek patyrusiems profesionalams, tiek mėgėjams ir pradedantiesiems. Politiko darbas yra įtemptas. Turime pakankamai daug streso ir manau, kad pagrindinė priemonė, kuri sumažina stresą, tai yra bėgimas, nes tai, žinot, yra, kaip jie sako gydytojai ir sporto treneriai, kad tai yra bėgant gaminasi laimės hormonas, o mums kartais taip daug trūksta to laimės hormono. Iš viso įveikti maratono distanciją 42 km 195 metrus šių metų Danske Bank Vilniaus maratone pasiryžo daugiau nei 1100 bėgikų, tarp jų Seimo narys Gabrielius Landsbergis. Ilgai ruošiausi, iš tikrųjų, gan rimtai žiūriu į šitą dalyką, dėl to, kad nuo pasirengimo priklauso ir norisi sveikam atbėgti. 4-5 kartus per savaitę bėgu. Priklauso, prieš pasiruošiant šiam varžybom bėgau ir po 60-70 km per savaitę. Tai po 10, po 20, po 25 km per kartą. Ir kiti bėgime dalyvaujantys Seimo nariai tikina, kad šiam tarptautiniam renginiui iš anksto ruošiasi. Ne vienas paskatintas artimųjų kasdien nepatingėdavo įveikti po keletą ar dešimtis kilometrų. Su Vilniaus maratonu santykis kol kas nulinis, pirmas bėgimas, tačiau su bėgimo aplamai santykis tikrai nėra nulinis. Ir aš dabar paskutinius gal 1,5 metų 2-3 kart per savaitę bėgu po taip, kažkur nuo 6,5 iki 8,5 km distanciją turiu. Šitas tas toksai jau populiarusis sportas, bėgimas, jis labai gerai motyvuoja žmogų eiti į priekį. Ne tik sportai, bet ir gyvenime, ir politikoje. Tai aš manau, kad tai, na, sakykime, tai sportuojantis politikas yra geriau negu nesportuojantis. Bėgau 10 km, trasa gerai pažįstama. Pajuokausiu, kad šiaip Užupis gi mūsų toksai, žinot, perlas Vilniaus, bet man jis asocijuojasi su paskutiniais kilometrais ir aš labai bijau Užupį. Tai sugebėjau šį kartą įveikti ir jį. Aišku, laikas prastesnis negu buvo iki šiol, dabar esu truputėlį traumų turėjau ir netaip dažnai bėgioju, o treniruotis reikia. Tai neišbėgau iš valandos, buvo virš valandos 10, bet šiaip tai aišku, svarbiausia, kad finišavau. Šiandien 10 bėgau, pernai 21, o šiaip 10 toks malonumo distancija. Bėgioju dažniausiai kartą du į savaitę, tikrai nemeluosiu, kad daugiau. Ir šiaip taip, kad smegenis prablaškyt. Tai vis dėlto, kaip ta trasa šiandieną? Vaikščiu jau daug prisipažinsiu, rezultatas gal kiek prastesnis negu prieš 2 metus, bet labai smagu, nes yra ištisai su kuo palenktyriauti, visų pirma su savim. Visą laiką bėgau ir sakiau, nebūtina būti pirmam, kad laimėtumėjim. Tradiciškai Vilniaus maratone įteikiama Seimo taurė, kurią gali pelnyti gausiausią komandą subūrusi valstybės institucija. Nu, kaip visą laiką, ir praeitais metais, ir šiais metais jau buvo gausiausia, tai Lietuvos krašto apsaugos ministerijos komanda. Sveikiname juo! Aš sportu tikrai pakankamai daug skiriu laiko, ypač šiuo metu skiriu laiko pakankamai daug, vos ne kiekvieną dieną aš tenka pasportuoti. Savo mylimą sporto šaką, tai yra imtynės, bet visą laiką ir visuose maratonuose dalyvaudavo, dabar tik tai paskutinius kartus praleido, nes jau mano jaunieji vaikai dalyvauja bėga, tai aš kartu bėgu su jais mažasias trasas ir juos saugau ir taip ugdau teigiamą požiūrį į sportą. Jau tradicija tampa, kad visą laiką rugsėjo antrą sekmadienį vyksta šitas maratonas ir susirenka visi jį daugiau ir daugiau bėgikų, entuziastų, kurie patinka bėgimas. O Seimo komanda taip pat jinai kiekvienais metais didėja ir daugiau Seimo narių ir kanceliarijos darbuotojų įsijungia ir save išbando įvairiuose trasuose. Į Seimo komandą susibūrė bėgikai tikina, kad sportas, sveikas gyvenimo būdas tikra atgaiva po darbų. Vilniaus maratone Seimas dalyvauja nuo 2011 metų.
Džiaugiuosi, kad iš tikrųjų mūsų komanda yra ne tik darbe, bet ir po darbo. Ir laisvalaikį taip pat leidžia labai komandiškai, kad kiekvienais metais ta komanda vis didėja ir didėja. Na ir aišku, mūsų atstumai bėgame ilgėja. Katedros aikštėje įsikūrusiame renginio miestelyje dalyviai ir svečiai laukiami Seimo palapinėje. Čia jie gali dalyvauti viktorinose, laimėti įvairių prizų. Seimo nariai ir Seimo kanceliarijos darbuotojai aktyviai dalyvauja ir kituose sporto renginiuose, dviračių maratonuose, krepšinio, šachmatų turnyruose.